Jis būdavo laimingas, jisai važiuoja laimingai, tik paliko antrą kėlinį. Tokio nebuvo pralaimėjimo dar. Ir 19 metus. Taip, jau mačiau, jos pareikalavimas didžiulis. Tvirčiau. Blogie antrą kėlinį visai. Visai pozicija ta. Jis kokiam priskynį, kur jis galėdavo tiesiog jau Давай, давай, Андрея, дайрикис, дайрикис, Андрея, дайрикис. Жюлек. Во варжова шоке, и кас прошей камулю, двух жедемяне, а тебе сто ветрик. Шокам, норим гал камулю. Thank you.
gali būti. Ai, Europė. Bet tai į šoną nueik, pasimesi į šoną, meskis į šoną, ketir. Į rūbinę tokį įtarvę. Tik pradėjom 2 minutės ir trečią iš kartinios krūtelį. Tai gali teisinti, kad šitai tik bet ir kentų gyvenu. Jisai vartus mušė, kad tą buvo, ar jisai darė. Išmanoji pasiemi ir ten varėjai kaip ir būtų. Bet tokių galvai, po to kaip ten energiškai. Aš nuėjau žiūrėti dalykų, aš nuėjau žiūrėjau dar tenais kovas, kovas be taisyklių. Aš nuėjau negu trečią, aš jau padėlavau. Vizijos, aš jau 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 to jūtų, jau reikėjau dar vienas vakarą lėkštis, jau tai padūrėjau žiūrėjau. Ignai, tvirčiau ant kojų, Ignai. Ignai, Ignai, davai koncentruokis. Kaip, koks tai, ne, kaip, kaip. Eik į ką. Davai, davai, čia, čia prie žmogus. Matai, kad jau, tik jam pasasai. O dabar jau judėk į vidurį, judėk į vidurį, judėk į vidurį. Va, ir tu jį pasitinki, blaži. O tiško, blaži, sakau, judėk į vidurį. Žingsniuko pritrūko, kad būtų galėjęs pristabdyti. Justai, Justai, ar matai, nuo ko viskas prasideda? Pažiūrėk. Va čia buvo. Vaikinai, čia žaidimas prasidėjo, tai ką viską ten kova dėl pozicijos ir visa kita. Vyksta veiksmas. Labai lengvai, labai lengvai. Ročio, pasakyk kairiam krašniam gynėjui, žiūrėk kokį kišenę tarp tavęs ir jo. Ir pasiduodė ir jisai kartais tenais siauriai turi, siauriai kada ginamės. Nieko, nieko nepadaryk, ar... Vitali.
Саня, Саня, які ти? Саня, які номер? Які? Man tai judės. Matyk, Semi, jisai nebėgo į uždinėjo. Jis atšokinėjo, duok žemą, stisnesnis. Į kojas ir po juo ateini. Davai, davai, Ismai, tuoj dirb, į galo, tu yra norinti žaisti. Grupuokis. Ramiai, tave nieks netakuoja, ramiai. Tomantai, tau neatleistina, tu protingai bandai mąstyt, kur, ką jūs čia badyt galvoja, dar tik prasidėjai kelinis. Kur jūs čia nubadysi? Yeah.
Ir dar prasidės korona kokia, arba korona prasidės, arba izoliuosis dar turės, tai bus mėnesis. Ne, būtinai reikia būti Андрея, усим памяти! Андрея! Свежая сестина на реке, а ведь ты раз веешь, отшокай, пасисукай, пасирошься, жаль, не жюри, как там клидо, кашка спас. Габам. Давай, где шинец, твоя, стоит, могу сокейно, но виду, я всю метлесь не виду. Привет, кабы, и вам смогу. Ты просиляйся, ты красно, бог я у тебя отвечу, подарите паста. Пожюри, поки гол отвечу. Помасти, бискути, помасти! Мы поднимаем за все! Судящие метаси, могут на видурю атакуя, и метаси на видурю, на кайрес кояс и на смогаус. Вот эти вообще. Вообще, 10-3. Витя, ты бегаешь со смогом, ну логика. Витя, как тебе паша подать? Ты бегаешь со смогом, пожалеешь, то очень красиво. Вслед, вслед, Слава. Где мы будем там плачать тебе подарить? У тебя праца. Ну, ты теперь берешь за вверх. Ты просто тебя, ну, я есть, балансуешься со смогом, но. Ты как дарит паша? Он тебе греетас, и мясо не до нас, сакитим, варгинка, ты все, если мясо, если ты дос того, не побегся до некуда. Taip, blažiai, o dabar sulošiai, dabar sulošiai, kaip priklausiai.
į nugarą jam pasą darai. Teisėjas keitimas. Gerai, Domantai, ateik, matau jau čia. Ateik. Ročio. Marijau, į vidurio. Marijau, vidurio gynėjų. Bet iš aikštės eina. Palauk. Į kairį nukėjų. Mariau, pasisaugojimas, taip? Nesigauti net trečiadienį. Įsimas irgi ne chaotiškas, kad tik tai spirt. Edgarai, tavo perdavimas, matai, išnešinėjai. Kraštinis gynėjas, vidury čia kamuolį išmušimas. Prieš tą epizodą jau tu turėjai siaurint ir būt pasiruošęs. Juk ten tuščia zona, nieko nebuvo. Kur tu buvai? Aliponis, ne? Nu. Išmušimas, bet kažkur gal jau ten. Neperlaikyti, gerai, ir vėl pasisiūlai. Neskaito, nei pusė įvykį, neskaito, nei dėmesio.
Tomai, tu saugas kraštinį. Korean, grįž. Judėk į vidurį, Koreanai. Teisėjas keitimas. Vytas. Ar reikia kam skaistaigit? Vytas. Alo. Jonavieti, ar reikia Vytas. Kam keitimo? Vytas. Niekam nereikia. Tada smai keitit. Ervinas. Ervinai, davai reikia ištempti. Ištempti. Jo. Tu daug neišjudėjai, atžaisi. Gerai, dirbi vienas ir vieno. Gerai, teka, gerai. Jau reikia, į tolimą visko gerai, kad jis susiklau. Priėmimas kamulio patvirtai. Dabar ristelė nusileidė. Nedaryk startų. Nedaryk stiprių startų. Pasisukęs, Tomai, jau pasisukęs. Aikštė matai. Ir tu įdomiai.
kodėl tu tarpiniai paskendai kažkur? Tu iš karto ant kelio, tu pirmas priešininkas šitam reidui jo apskreidui, tu! O ten pasaugojamas Edgaro viskas būtų, o dabar po vieną išgaudė, tu kažkur nusišalinai iš šoną ten. Ramiai. Lokas! Baigit sukinėtis ten! Thank you.
Matukai, žinau, 180 minučių, taip, sunku susikaukti, bet davai, davai, davai. Jau atleidi kamuolius vaikiškus tenais, viską. Nedaug liko, Augustai, davai. Dėmesio koncentracija, Gustai, nenustok vadovaut, Gustai, Gustai, kaip tik tai, nenustok. Laikyk, Tomai siūlykės, atšok Tomai, atšok, ne vien bėgimas Tomai, o, suloskit dviesio, palaikykit kamerą. Gerai, palaikyk Tomai jį, palaikyk. Man tai, ir dėl kontrolės. Ir dėl kontrolės. Gerai, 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 vėl, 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 davai, užsiimant poziciją. Keturias, penkias minutės gal mažiau. Davai, vaikinai. Andrė, Andrė, Andrė irgi, davai, pasistumė. Вот, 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 вот
Андрей, пасируйся. Ага, Андрей, дайритесь себя, отраменят. Андрей, браво. О, герой, давай, Андрей, стоим. Apsigynė, atsižai Dimo, dabar atsižiai! Atsižiai Dvikovai vyriškai! Kamulio. Tomai. Ir dabar nueisi į mūsų vartą. Tai Tomuk, reikia atsikratyti varžovą, nebūt stebėtojai. Nu, taigi jau susėmiu. Tai turi būti savitas ryšys. Kaip tu dabar žiūri. Va, dabar galvok, kad įsėmė gaut kamulį.